aušrinė giedų šlovė, kaip teka neris lik jūros, tik mano siela trokšta tavęs. Ir kai ant kryžių kalno stovi, ir mūsų praeitį stebiu, aš suprantu, kad tūkstančius metų kasdien tu vėliavį mums teikė. Kristus Jėzus, mano viltis, man nebaisi jokia mirtis. Jėzus... Šeimų bendrystė, šeim pabuvimas su šeimomis ir... Tai yra toks reiškinys, toks renginys, kuris metuose vyksta gana, na, dedam daug pastangų šeimos centras, kad susirinktų šeimos, pabūtų, pabendrautų vienas su kitu ir tai yra man didelis. Ir kaip šeimos centro vadovė iš tiesų labai svarbu, kad kuo daugiau šeimų prisijungtų prie vis įvairių siūlomų veiklų. Yra ir įvairios veiklos ir su netektimi, jeigu ir po netekties yra tam tikra programa ir būti draugės su tuoktinių stiprinimo programa mūsų šeimos centre. Tai daug yra veiklų ir labai norisi šitam renginyje kuo daugiau supažinyti šeimų ir kad žinotų, kad kas vyksta pas mus Raseinių dekanato šeimos centre ir kuo daugiau, kad žinotų. Jūs pristatot kažką? Taip, tai yra bukletukai, dalomoji medžiaga, kurioje yra paruošta mūsų pagalbininkai, Kauno šeimos centras. Jis mus remia visą medžiagą dalomąją ir iš tiesų tai yra specialistų paruošta medžiaga, kurioje yra daug informacijos. 5 meilės kalbos, pavyzdžiui, toks bukletukas yra kaip vaikus auginti, kaip tapti geresniais tėvais, arba, tarkim, kažkokio paslydus ar nerandant kažkokio sunkumam iškilus, tada tuomet galim, yra nuorodas, kur galima kreiptis, kur gauti pagalbos. O šiuometinė šventė skiriasi, išsiskiria po to pandeminio, po karantininio laikotarpio, ar tokia pati, ar labiau laukiama galbūt buvo? Iš tiesų mūsų šventė šitą tokią subaimę, nes vis datą atkėlėme, buvo planuota, kaip ir visada, buvo gegužės mėnesį, pernai buvo ir rugpjūtį nukelta irgi, o šiemet tokia subaimė, kaip čia bus, kas galėsim dalyvauti, negalėsim, tai truputėlį yra kitokia, nes žmonės gal mažiau būrėsi, gal sakyčiau, truputėlį, na ir ne. Bet iš kitos pusės ir visi labai vat, ir nori tos bendrystės ir išreiškia, kad nori pabendrauti ir vat, šeimos, iš tiesų vaikai, jie to nejaučia, to galbūt ir to nori, kad jiems visas veiklas siūlomas įdomios. Tai tokia šiek tiek kitokia po pandeminio laikotarpio, bet kokia atveju oras geras. Tai... Svarbu vyko. Ir gal pabaigai, ką galima būtų tom šeimom palinkėti? Šeimom norisi palinkėti stiprybės, tvirtybės ir ramybės. Ir žinoti, kad visuomet visi iškilę iššūkiai yra neveltai. Viskas yra gyvenime duota tam, kad mes stiprėtumėm ir auktumėm. Labai laukta, visų pirma, tai yra labai laukta, planuota ir aš manau, kad jinai net pranoko mūsų lūkesčius didžiausius. Nekartą atkelta buvo, bet vėl mes turim rezultatą, kokį ir tikėjimės, tai yra turim galimybę sukviesti kartas švęsti bendrystę, prasmingai leisti laiką, švęsti šventas mišės miesto parke ir tiesiog prasmingai būti. Tai manau, kad mums pavyko. Pavyko. Dabar laukiam Mildutės bėgimo. Taip. Tai ką galite apie tą bėgimą papasakot arba pasakyti? Galiu daug papasakot, todėl, kad tai yra iniciatyva išaugus iš mūsų šeimos asmeninės patirties. Vyriausia mūsų dukra iš 4 dukrų gimė turėdama Dauno sindromą ir įgimtą širdies ydą. Pirmieji jos metai buvo kupini išbandymų ir širdies operacija, tai pirmąjį gimtadienį švesdami
Stonų sodose. Mes kartu su giminė šeimos nariais bėgom 365 metrus, kaip padėka Dievui už kiekvieną tą dieną, metų ratų dieną, kurios buvo visokios. Ir apskritai, auginant vaikus su negalia, tos dienos būna visokios. Jos nebūna taip, kad, na, vat, kaip sakyt, daugmaž aišku, kaip ir bus. Būna ir sunkesnių, ir geresnių dienų, ir kantrybės reikia, ir išminties, gebėti išlaukti, besąlygiškai mylėti. Tai va ta iniciatyva, kitą metą mes jau pabandėm padaryti savarankiškai miesto čia erdvėse, o paskui kažkaip natūraliai tai tapo šeimų šventės neatsiejama dalimi, kuomet mes kviečiam tiesiog priimti, palaikyti kiekvieną žmogų toks, koks jis yra, ir drąsinti ateiti, nebijoti, nepaisant, ką tu turi, kokį ypatumą tu turi, kad tėvai nesigėdytų tos vaiko situacijos, kurią jie turi, kad mes visi esam lygus, ne tik tai prieš Dievą, bet turim teisę ir esam lygus čia mūsų visuomenėje. Ir kelintas jau tai bėgimas? Jeigu neoficialus, tai jubiliejinis 10, o jeigu oficialus, tai 9, įsivaizduoja 9, nemažas tarpas jau. Ir kiek maždaug dalyvių būna tų vaikų? Aha, šiemet tai iš tikrųjų, žinokit, mes taip patys taip nusprendėm lengvai viską pažiūrėti, nes po karantinu visi bijo, iš tikrųjų, žmonės pradėjo vienu kitų kažkiek vengti, gal normalu, gal reikia pasisaugoti iš tikrųjų. Tai didžiausias rekordas, aš nežinau, gal apie 100 yra buvę. Šiemet tai tikrai manau, kad čia labai simboliškai mes čia 10 galim skaičiuoti. Vien mūsų šeimos jau skaitykit 6 bėgikai yra. Bet turbūt ne tai yra svarbiausia. Man labai gera matyti. Aš matau kokį 10 šeimų, kurios kasmet ateina ir aš matau, kaip jų vaikai auga, kaip jie atsiveda dar vieną vežimėlyje. Matau tos vyresnių žmonės, kurie eilę metų jau bėga ir aš galvoju, kad jeigu tu širdyje nešiojasi nuostatą, kad sakau, visi mes galim čia būti, visiems užteks vietos ir kad aš gal galiu padėti tam šalia esančiam žmogui kitokiam, kaip sakant, ar būdama močiutė nesistebėti ir neauklyti, oi kokia bloga mama, kad čia tavo vaikas tas reikia, klykęs, spardosi, spjaudosi, nes mes to dar turim, ar ne, auklyti, o tiesiog paklausti, gal aš galiu tau kažko padėti, ar ne, tai mamai. Tai, vat, auga ta nauja karta, kuri galvoju, kaip sakyt, jiem tokių klausimų, ar bėgti palaikančiai mas su negalia nebebus, aš galvoju, kad tiesiog tai bus natūralu, kaip sakyt, visi gyvensim lygiai be kažkokių tai išskirtinumų, bet kol kas mūsų visuomenė dar reikia ugdyti to klausimu. Ir pabaigai, ką galima būtų dalyvių šeimoms ir visom šeimom palinkėti? Oi, palinkėti, jeigu ta intencija, kurią mes čia susirinkom, man labai gražus palyginimas yra, kai sako, klausimas toksai, kokia kėdė yra tvirčiausia? Ar ta, kuri stovi ant 4 kojų, ar ta, kuri ant 3, kaip jūs galvojat? Kuri? Ant 4. O vis tik tai žinokit ant 3. Tvirčiausiai stovi ta kėdė, kuri ant 3 ir šeimoje tai yra, pradedam santok ar ne vyras, moteris ir dievas. Tai kuomet yra tos 3 kojos, tada stovima tvirtai. Tai vat, šitas renginys ir yra kaip iniciatyva parodyti, kad kai tu į savo tarpą įsileidi dievą, tai ir pasitiki juo planais tau skirtais, tai tada duodis jo vedamas, tai tada, sakau, tik tai reikia laikytis, nes nežinai, kaip sakant, kokios tau galimybės atsivers ir kur tave nuves. Tai tiesiog daugiau atsiverti, branginti šalia savęs esančius, vertinti kartų bendrystę ir būti atvira širdim kiekvienam šalia esančiam. Tai jums irgi to paties linkiu, ačiū jums. Ačiū jums. Esperanza, no hay muerte que me asusta. Está sentado a su derecha, reinando con Dios Padre. Sé que me estás esperando a recibirme en el cielo. Cristo Jesús, mano virtes, mano visio que advertes. Nesu sėdė savo sostę, Dievo tėvo dešinė, tai pažinau.